Šį video remia eneba.com. Eneba yra patikimiausia ir geriausių kainų žaidimų parduotuvė. Čia galite įsigyti visus savo norimus žaidimus, jų papildymus, ar tai būtų kompiuterio, PlayStation, Xbox ar Nintendo platformai. Taip pat Eneboje galite įsigyti ir dėvėtą kompiuterinę techniką, žaidimų konsoles, žaidimus, telefonus ir patys juos parduoti per Eneba. Taigi pirk ir parduok saugiai ir visos nuorodos į Eneba bus video aprašyme. Šis video buvo filmuojamas Onyx projekte, tai visi prisijungimai į šį serverį bus video aprašyme pačioje. Prisijunk ir tu ir ateik pažaisti. Naujus, paspauskite laiką, paspauskite prenumeruoti mygtuką ir važiuojam tiesiai prie video. Lazdos, kad išmėsėm. Mano biški draugai vėluoja, kad šitą mašinas pirkime buvo. Kai viskas gerai. Darau. Starumas darūva. Ką čia, kaip matai, na, aš kau, Fernando biški pavėdė su savo poro žmonių. Tai žodžiu, apie jūs tai iš viso sakau. Eliai pasakiau, Fernando, jeigu viskas gerai, būsim visą bendrą šeimą, žinai. O dėl tų kitų, tai nežinau, sakau, valtis organizavai kažkaip, nes aš karačia... Jo, yra valtis karačia, bet aš ją pirkau iš šrotinę ten tokią, tai jinai, nu kad nepavestų, žinai, aišku, bet... Neturėtų gal. Papigės ten, paėmėjau, karočiu. Zavis, nu tai svarbu, žinai, paskirti atlikti. Šį video remia Zap Hosting. Zap Hosting teikia pigias bei kokybiškas serverio hostingų paslaugos. Čia galite rinktis daugiau nei iš 100 žaidimų hostingų, ar tai būtų Minecraft ar 5M platforma. Taip pat verta paminėti, kad tai yra oficialus 5M partneris. Tad jei norite susikurti savo roleplay projektą, galite tai padaryti čia. Jeigu kils klausimų, Zap Hosting turi keurą parą veikiančią pagalbą, kuri jums padės su bet kokiais klausimais. Pat savo užsakymę panaudokite kodą FUKSERIS, kad gautumėte 20% nuolaidą. Visos nuorodos bus video aprašyme. To mašinas kaip, kaip skirdžiama kiaulė. Reikia, kiaulė, ką jūs vairuoja. Tai mes laukam, slonom. Važiuoju iš iki viešo garažo, kur čia. Pastatysiu. Jopšik, ma... Gerai vairuojas, ne? Eik tada. Dabar kur mes varvarom? Iki amfos lokacijos. Blėt, kur aš tai vėliu, na? Jebai, kas yra tau? Kur įsiklausyti ir iš vien. Kurio gal nepasakėtų, negirdėjau, žinai. Na, aš tau sakau. Einant viesą, paimsim ten polo peratorį. Pas mane pilna banginių ir kitų kūnių. Kam galiu paduot vieną? Man, su šitą mašiną varysim? Tai va, parsiduot norėtų. Jo, aš šitą varysim. Tai tada į bagai, žinai, gal tada. Sakau, gal varykit išvalgytą vietą už naftos bazės, pažiūrėkit, kaip ten būtų. Dešiniai viršui pačioj karečia, ten prie paletų Mount Cordo, matot? Tai jūs nuvarykit, apžiūrėkit tą vietą, nes čia vienas spektro dar biškį užsirūkė, tai reikia palaukti. Tai yra 2027 karečia, El Cordo Drive, tai ten virš. Aš man tai turėjau mintį, sakau, prie šitų, prie naftos bazės šitos. Tai kad pamačiau viešas garažas. Tu neskubėk dabar, kažkur turi būt. Į tą kalną tikrai yra keliukas, dabar gyvaluoja ar už mūsų. Čia jeigu gerai atsimenu, per dešinę pusę irgi galima taip pažinai gražiai nusileisti, bet čia gali irgi nusileisti. Senė, kažkas verda. Kur? Apačioj dešiniai, ką na čia? Matau. Rimtai sakau. Kodėl mane sumato? Palau, parodi. Eik, rimtai, tai nukelsim. Davai, varam pasimt, kada čia laboratorija. Pat reikia kažkaip atsargiai. Žiži, tikrai mačiau dūmus. Žiži, tiesiai. Neliko gero. Nukelsim tos žmonės. Tai čia tunelį. Kas? Nevažiuok, ar tai nevažiuok. Tik po vieną, bet. Lipam? Jo, lipam. Ui. Ką mes čia turim? Filipi. Nu, nusisuka, ar čia. Taip pas mus. Gerai. Pas mus atei biškį, ar čia. Kam čia tą vandenį lyst? Kur atėsti? Eik į priekį. Ja. Priekį, furgono, teik. Nustau. Išsivešau taip pat. Ką čia turėsi, kada čia? Ojojoj. Tik tai visko nepaimti, jeigu daug turėsiu. Laboratorija turi. Laboratorija tai paimu. Laboratorija pasiskūnus. Jėtų. Jeigu anfas daug turi, tai visą paimu. Nieko nėra pagaminęs. Palauk, tu visą tą jį, aš pažiūrėsiu. Kavirio čia, palauk. O klausyk, vyrukas, dar nieko neišvyrė čia? Taip. Ne. Aš jau ką tik atvažiavau, planuoju virti, bet kaip matau. Gerai, palauk, biškų dėžtą, surakinsiu trumpam, biškį daug rankas. Visas biškį. Pabūk ramiai, pasidėjai, prisės biškį. Taip, biškį pašneikės. Aš žiūrėsiu, kada čia. Atiduoti jam tą laboratoriją.
Tai jau jisai mum paverd. Žiūrėk, sakyčiau, taip, mes gal būsim dabar nemėgstamiausi žmonės, kad paimsim tą laboratoriją, ne? Bet dabar pagalvokiu iš kitos pusės, jeigu jisai tokio situacijoje būtų, jis nepaimtų šitas laboratorijas. Ble, tiesiog sakai, kad ačiū. Nu, tai va, tai va. Tracking paimam laboratoriją ir važiuojam. Žiūrėk, aš tau pasakysiu paprastai, kurių gatvą, ne? Žinau, kad sunku tą laboratoriją gauti ir panašiai, galvojam atiduot, bet žiūrėk, dabar pasakyk man atvirai, jeigu tu būtum tokioj situacijoje, tu irgi paimtum iš mūsų laboratoriją, ar gal taip? Pasakyk atvirai. Atvirai? Atvirai, jeigu tokioj va situacijoje kaip jūs būčiau, jo, atimčiau, tai jo, tikriausiai nesupyksi, kad pasimsi manėmis. Piktą truputį, bet yra kaip yra visas. Papuoliai, žinai, žinai, tiesiog papuoliai, dėl to, kad mes patys vietą žiūrinėjom, žinai, tiesiog papuoliai, bet sakau, tu būtų mūsų statį tą patį padarytum, žinai. Visiems tų pinigų reikia, žinai. Čia nieko asmeniškai viskas, mes važiuojame. Kompensacija to, čia, imk kompensaciją, biškį. Nu, dėkui. Davai. Gerai. Bliet, gera vieta buvo, bet jau neapsimoka čia. Nu, kada čia nusirinkom laboratoriją vieną, kada čia nukėlim. Aš ten su jau baigėt, ar kaip? Jo, atkirtom garečių laboratoriją. Vindištukos garečių nešvarių, kaip sakant, į kišenę mum. Nevažiavo to. Jo, tada pasizonduosim dar vietos garečių. Jei kažką rasi, tai sakykit. Šita vieta irgi gera, nes yra pležas, kur galima būtų valtį atsivaryt, o ten nuo kalnų nelabai matosiu. Ir privažiavimas mašinoms iš viso dėlus gali yra. Yra nei per kalnus, kad važiuot reikia ar panašiu. Va, žiūrėk. Plėta kuinai. Kaip daugia tikė. Karo čia kalnas po kairę, ne? Kalnas po, čia po dešinę, tai realiai ta, ką reikia pasimti tą kalną už mūsų, kur yra ir patysi ir dešinę ir kairę realiai. Ir galim karo, čia. Čia verdi, o čia karo čia valdys stovė prie jo viskas. Tai davai taip darom. Karo čia kolegos radom idealią, manau, vietą visam šitam reikalui, karo čia. Tai numes lokaciją. Numes. Bet tada mes šokam, šokam pas jumis, šitą Fredį nurėksit, duosit jiems džiūrinį, akmas atviruos į jį, aš tai imu laivą. Nu, tu davai, kada. Jo, tai varam tada iki val. Ką, žiūrim. Nu, duok čia, na. Nu, duosim. Jo. Kada čia plauk, šitą valdą kažkaip praktikus. Užvestą, ne? Jo, plasėsk. Viskas, davai tada. Nu, davai, kada čia. Jamaika, bandyk, neusimuš gerai. Aš jam paduosiu tas tada. Tai jam reikia. Tu paduosi jam tą? Jo, žiūrėk, ateik bagažiniai, pasimk laboratoriją, kada čia. Tai tegul kažkiek įsideda dar ir tų baterijų ir panašiai į galą. A, jo. Jo, tada žiūrėk, permetam mes tau viską į bagažinę, kad tai ką, žinai, pasveikiamų vietoj. Jo, ir pušką jau būkusi taisęs. Ir žiūrėk, kad atsargiai nespro, kada čia. Jo, ten turi labai... O, kaip čia būtų atsargiai. Su sprogimu, pala. pala. Kur esi? Jau netoli. Jo. Pradėkit, kur nelabai su pamanės. Tai jo, pradėkit, tai. Ai, mes čia viską, mes ir juos matom, kada čia. Džiūri, gerai. Mes matom kairę pusę visą, kad atvažiuotų, dešinę pusę ir juos matom. Ir planas toks, jeigu matysi, o kad atvažiuoja, pranešime, atvažiuoja, tarkim, kažkas, policija ar kažkas, tai tu bėgi iš karto į valtį, jinai tau yra, realiai išlipsi tiesiai, bėgi, va. Eik tu, na. Kur šmėkla. Puta, kavaron, aš tai bijau. Kanai, plit, taik tu, na. Dūstam ant kalno veikat mažučių. Šmėkla, karo čia yra. Pizda. Vaidėnas ant kalno, ar tai sakau, kur vaiduoklis? Džingė, tu madre, benlego, pažiūrėk. Čiumpa lumpa, kaip sakant. O, matau verdį, karo čia viskas švanuolis. O, verkvar. Dūmai eina. Bet dūmai, karo čia, ne... Neiškyla aukščiau kalno, tai karo čia saugiai jaučiuosi, realiai. Man reikia iš jūsų dar vieną dalyką, tai žodžiu, man reikia, kad jūs tikslę mediko direktoriaus vardą pavardę sužinotumėt ir kokias mašinas vairuoja, nors vieną, jo. Eiti, mes lengvai galim susipažinti su juo, žinai. Jo, bet sakau, man reikia tos informacijos, tai kad būtų užrašiniai kažkur, kad aš turėčiau gerai. Jau, laisvai. Tai kad būtų kažkokia transporto priemonė, kad būtų ką vairuoja, žinai, ir vardas pavardė. Jo, būtų gerai, kad numeris, aišku, po to ateity gal būtų gerai sužinot, su kuo bendrauja dar, bet, nu čia, žinai. Ja, tai jis jų kada čia užvers norėsit ar supist reputaciją? Tai šiaip jau, tai tu į ką postą nepaimtum direktoriaus? Tai aš noriu, tipo, žinai, tai aš tiesiog galvoju patikimą žmogų kažkokį kišti ten, žinai, direktorius visko. Tai jo, tai mum parūpintų visko ten. Tai va. Atvažiuotų gal kada čia kokių, žinai, įsirengt galėdami, tada pasave ten kokiam rusyvi, ten kokie biškį lašelinių porą, žinai, lovų porą, kad... Jei ką kritusius kolegas, žinai, būtų galima padėti jam. Tai čia faktas. Aš šiaip matai kalbėjau su to direktoriumi pradžioje, sakau, mes galim biškį investuoti ateitį pinigų. Taip, kokį turėsim, sakau, ir bet mums reikės su kažko dėl, nu, tipo, už tai. Tai jisai kaip ir neprieš, tai sukalbamo žmogui, žinai. Jo.
Bet, nu, jis toksai, sakau, mes bandėm įsidarbinti, į anketas neatsakė, merginas priėmė, žiūri tik kaip savo geriau, žinu. Jo, jo. O tai mes žiūrėtum, kaip mums geriau, žinu. A, jo. Jiem aš dužu. Jei, Helis iš mūsų, kada čia? O, Helis? Raudonas, kada čia, nežinau. Raudonas, poblės. Nežinau, kas čia tokie. Peržinau. Kolega, kada čia snūdo. Bet negerai, ir damašinas surekinės, tai gerai čia eiktų. Leidžiasi, tu biškis tupia. Jau čia leisis tai tą salą, ne? Girdė, ką darom, palaukėm, biškis žiūrim, ką čia darysim, bet tu čia pridės sebras namalį. Va, pasirinkti, sveiki, tą bagažą, kažkur reikės vėkščiau daryti. Svarbu laboratorijas, kad čia turim visą kitą, tai ten centai. Ta, kuris lipam į mačią. Nu, vairuok. Ilgai nubaudžiai. Kur? Kažkaus yra, o ne tas ten, žinai. Pasta, bygo. Welcome back. Visam slidės mes tok. Išvažiavom, kada čia iki viešo pasimsim mašiną ir varysim parduot. Bandyt. Jo, nes ten, karočiai, helikopteris sukiojas, nefaimai. Pavažiu, kodėl? Laiptum. Atgal pavažiu. Pras palindą pavėlindą. O 16 štukų, kada čia gavo. Čia už tokį trumpą verimą. Kiek? 16 štukų. 16, nešvariu. Tai gerai. Tik kad trumpai labai. 16 štukų, o tai kiek tu išsileidai visu? Tai čia, kaip mes išleidom, tai čia laboratorijos su visa kita, tai ten šimtai tik tai kainuoja. Ten tie ličio baterijos. Mes dar vieną laboratoriją pasidarėm, o ne? Nu jo, nukirtom vieną, kad ačiū. Palauk dabar, o kur ta kita laboratorija, ponia bagažiniai? Paėmėjau aš tau bagažiniais vieną, antais man to viena turi būti, ne? Antais pačiu. Pas mane dar viena yra. Ir viena, kad čia šitam... Džiaurniai. Jūs pasi... Tai tu žinai, ką padaryk pasimtą laboratoriją, man tai jos, žinu. Tai tu prastum galėjai, nori? Ne, tai ir jūs galės prastum, man tai... Ne, tik palaukim kitą kartą, galėsim būti masiškai. Nu, tai jau, darysim stik mažai. Tam ir esmė, jūs turėkit, nes aš sakau, tiek daug jūsų... Sakau, tiek mes būsim bendra šeima, bet esmė tame, kad... Tegul pas jūs būna šitą dalyką reikia pasiskirti, tai kol kas. Okay, kol neturim to bendro, žinai, kaip sakoma... Sandėliukų. Sandėliukų. Tai tada tu paimk, kada čia, Jamaik. Kitas dalykėlis, šefė labai propaguoja baltą, jeigu taip, va, tokie bus dalykėliai, žinai, jeigu tą filmą gausim, tai būtų gerai, kad būtų baltas spalvas. Taigi, skirti savus, ne? Jo, tiesiog. Tai okei. Okay. Tikras netėjo šiandien, tai gaus nakulupti ir gerai, kad tai dirbs už visą savaitę. Tai va. Ne, pasrakom, šiaip pizį buvau. Va, jo, šiaip man, pizį.